krepšinio gerbėjai, kviečiame jūs į Uteną. Čia jau greitai prasidės BCF LKL čempionato rungtynės. Džonsi Kolinsas, buvęs Kėdainių Nevėžio, Lietuvos Dzūkijos žaidėjas. Paliukėnas vėl panyra pro krepšiu ir jo žaidimas nugarai krepšį tiesiog per jėgą gali nusistumti. Dar daro apstumdo Kajų Brunkę ir pozicinė teniškio taka. Gražus perdavimas ir taiklus metimas iš vidutinio nuotolio. Manau, sezono įgojai nebebus toksai lengvas taikinys. Ką jūs Brionkė taikliai metą, tikrai nemažai įrašęs. Tai toks išradingas perdavimas atgal ir kristaška. Pilno šuolio metą. Mes atakai iškiškiai perdavimas po krepšių Stoniuliui. Kolinsas dabar nesiryžo mesti, nors turėjo progą. Prieš du Stoniulis taškai. Gražus du prieš du. Tik krepšys atsirišto, aišku, tai jų gyvenimas palengvėtų. Kolinsas kaip prastai gynasi. Iš toli. Aibė. Akimirka laisvas meta ir pataiko jo matas nuo jo. Ir iš viršaus. Žaidžia kaip sunkusis kraštas, perdė netikslus. Palikėno perdavimas kiek pasiseka. Mažiai kiškiams, kad jie išsaugo kamuolį. Kažkų nėra. Skučios atakavo. Ir dar du taškai. 11-0. Ketvirtį. Kolinsas iš toli. Trys taškai. Ir pražanga Aivi. Nesiryšta tarpuoti Paliukėnas prieš Vranešą. Paliukėnas, koks startikų miškas, sinčia kamulį krepčiai. Kas atgal, Sederevičioj, trys taškai. Laužia teina Aivi pagalba. Gera kol kas gynyba. Sudėtingas ir taiklus metimas aukštai. Aivi. Reikia keisti ir įsibuoti, nes prarasta iniciatyva yra. Ir vėl Valinskas nedėgiamas ir dabar jau baudžia. Gerą metimą. Priekinės linijos žaidėjas Valinskas taikliai. Pramušė ledus ir man. Valinso gera užtvara 2 prieš 2, įdėlė ataka. Nebėra kelio, gal nebegali bauduoti, turi apsiginti. Apsiginti nepavyksta. 81-74. Aidi sirena. Toks yra galutinis rezultatas. Sveikinimai Utenos komandos ir galiam.